Pamokos tema – Vytautas Mačernis – vizijos. Turbūt kiekvienas žinome, kas yra jaunystė. Vieniems tai praėjęs laiko tarpas, kupinas smagių, o gal ir ne visai akimirkų. Kitiems tai labai laukiamas laiko tarpas, o dar kitiems tai šiuo metu sunkiai arba lengvai išgyvenamas momentas. Bet vienam lietuvių poetui tai liks amžinas laikas, nes jam jaunystės perkopti nebuvo lemta.